išplėstinai gan sunkios rungtynės. Koks jūsų komentaras atėjęs? Nu, sunkokas varžybos. Pradžia lyg buvo nebloga, bet paskui kažkaip antram kelny šiek tiek gal pristojom patys. Šiek tiek pradėjom praleisdinėti žmonės neįsirinkti ir atsispindėjo rezultatas tas antro kelnį. O trečiam kelny, nu, tiesiog jau galbūt neužteko jėgų atsikovoti tų taškų. 5 įvarčiai per 15 minučių paleistų turka blogiausias energijos kelnys šiame sezone. Ko nepavyko sustabdyti jų greitų atakų galbūt? Na, nežinau, galbūt kažkiek nesusikalbėjimas tarp savų žaidėjų. Sakau, paleisdinėjom žmonės, gaudavosi, kad jie mus, kaip pasakyt, užsukdavo ir iš to pasipylė įvarčiai. Pats nesenai prisijungi prie energijos sužaidė 5 sulig rungtynės. Kaip pavyko įsilieti į komandą? Na, iš pradžių sunkoka buvo, bet palaipsniui jau dabar jau geriau jaučiuosi. Žvelgiant į turnyrinę lentelę, tai rungtynės su bankais bus toks lietuviškas finalas, nes visas komandos tarp vieno daiktų skaičių. Na taip, čia... Ir šiandienos taškai mums labai buvo svarbus, norėjęs išsikovoti, nu, bet jau šeštadienį gyvenk arba mirk varžybos. Tai kiek svarbu tai, kad jūs žaisit namuose? Na, tai visą laiką namuose yra, kaip pasakyti, geriau žaisti, bet nu, visko pasitaiko. O sirgalių palaikymas užveda komandą? Na, tai visą laiką smagu, kad ateina sirgaliai, tai paploja dar ką nors, tai vis tiek smagiau negu tušės tribūnos. Ačiū. Ačiū.